Laidą pristato Vilkanasrų dvaras. Prabangi ir elegantiška aplinka sukurs įsimintiną šventę jums ir jūsų artimiesiems. Įspūdingos kovos, tikros emocijos, įtampa ir adrenalinas. Kovos menų televizijos kanale Prime Fight HD. Sveiki kovinių menų gerbėjai, su jumis sveikinasi kovinio sporto laida Bushido ringas. Ir šiuo metu, kai vyksta laida, po truputėlį jau renkasi žmonės į Vilnių Avia Solutions Group areną, kur mūsų laukia didysis MMA Bushido ir KOK World Series turnyras su pačiais pajėgiausiais Lietuvos ir užsienio kovotojais. Na, o mes savo laidoje siūlome jums pasižiūrėti vieną kovą iš prieš mėnesį Rygoje vykusio KOK turnyro. Ir čia susitinka du, na, tokie lygiaverčiai priešininkai, Jafaro Gezius ir Daniels Timašovs, Olandijos Mike's Gym sporto klubo kovotojas, susitinka prieš vietinės publikos palaikymą turinti Latvijos sportininką. Na ir netrukus abu kovotojus mes išvysime ringe. Pirmasis į ringą žengia Jafaro Gezius, jaunas kovotojas iš Olandijos, legendinio sporto klubo Mike's Gym ir jo treneris Mike Passenier, ko gero kovinių menų pasauliui vienas žinomiausių Europos kovinio sporto trenerių, išugdęs tikrai labai daug čempionų, labai daug pajėgių sportininkų. Na ir Jafaro Gezius, nors neturi labai daug patirties profesionaliajame ringe, tačiau kovotojas nuožmus, turintis tvirtą charakterį, turintis gerą technikos bazę, gerą stiprią smūginę dalį. Ir be jokios abejonės, kad atvykimas į kitą šalį, jam savotiškas iššūkis gerai sukovoti, parodyti gražią kovą, na ir be abejo siekti pergalės. And so he has vowed not
Ir dabar pristatomas jo priešininkas, Danielis Timašovs, Latvijos kovotojas. Kadangi dar kartą priminsiu, šis kiokiai turnyras vyksta Latvijoje, Rygoje, sausakimšoje salėje, likus pusė dienos iki turnyro pradžios, bilietų jau nebuvo galima įsigyti, buvo visiškai sold out. Tai veiktų manyti, kad Latvijos kovotoje be bejonės salėje susirinkusi publika palaiko. Tačiau čia vėlgi yra dvejopas momentas. Aišku, labai malonu jausti publikos palaikymą, vietinės publikos palaikymą. Tačiau be jokios abejonės, kad tuomet ir pečius slegia didesnė atsakomybė pasirodyti gerai, nenuvilti salėje susirinkusios publikos, savo draugų, savo gerbėjų. Danielis Timašovs. Lipo į ringą ir dabar netrukus daugiau informacijos apie abu sportininkus. Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner, 18 years old. Jafaro Gezius, 1,81 cm ūgio, 80 kg svorio kovotojas. Ir jo priešininkas, Muay Thai Academy sporto klubo iš Latvijos kovotojas. Danielis Timašovs. Šiek tiek aukštesnis už savo priešininką, 1,85 cm ūgio, tokio pačio svorio kovotojas ir turėtų tikrai būti labai įdomi kova. Valerij Mikalauskas, vienas žinomiausių Latvijos referių, patikrina ar pasiruošę šoniniai teisėjai, ar pasiruošęs laikininkas ir kova prasideda 3 raundai po 3 minutes pagal kiokiai teisiklės vyks ši kova. Pavienis smūgis, kaip ir dažnai būna, pirmasis raundas būna savotiška žvalgyba. Priešininkai patikrina vienas kito silpnasias ir stipriasias puses, galbūt patikrina taktiką, kurie yra paruošę. Matom, permainingai vyksta kova, tiek vienas, tiek kitas kovotojai bando užsimti ringo vidurį. Kelintą kartą jau susiklinčavo. Su jie artima kova, ringo referi iš karto išskiria kovotojus. Na ir nei vienas, nei kitas nepuola greitą ataką, pavieniais rankų kojų smūgis tikrina vis dar savo priešininką ir ieško patogios progos galbūt atlikti kombinaciją, pereiti į ataką. 80 kg svoris yra tikrai toks gana pavojingas, kovotojai yra greiti, smūgio jėga didelė, todėl reikia ne tik tikrinti priešininko spragas, bet ir galvoti apie gynybą, nes vienas ar kitas praleistas smūgis gali užbaigti kovą. Matom, bando spausti Latvijos kovotoją savo priešininką, tačiau Jafaro Gezius puikiai vėl išeina į ringo vidurį ir tiek vienas, tiek kitas stengiasi perimti iniciatyvą. Be abejonės, vykstant apylygiai kovai, šoniniai teisėjai ir visa teisėjų kolegija vertina ir kovos dinamiką, vertina, kuris iš dviejų kovotojų buvo agresyvesnis, kuris atliko daugiau smūgių, kuris buvo užsėmęs ringo vidurį, galbūt dirbo pirmų numerių. Daug labai skirtingų detalių, daug skirtingų niuansų susiveda į galutinį vertinimą. Ir jeigu nėra aiškios vieno ar kito kovotojo persvaros, na, tuomet iš tų detalių visumos ir susidaro galutinis verdiktas. Matom, Jafaro Gezius pradėjo galbūt šiek tiek nuožmiau atakuoti. Kovotojams be jokios abejonės patarinėja trenerių ir klubo komandos, esančios prie kiekvieno iš jų ringo kampo.
šiek tiek ir informuoja kovotojus, kiek lieka laiko iki kovos pabaigos. Kovotojas tuomet gali truputėlį įvertinti savo jėgas, kuriuo metu jis gali pilnai išsikrauti, kuriuo metu gali galbūt suintensyvinti savo atakas, kad turėtų ištvirmės iki pat galo. Taip, kasgi čia buvo. Taip, slystelėjo Jeffaro Gezius, nebuvo knockdown'o. Ir matom galingai smūgiais pradėjo atakuoti Daniel Simašovs. Taip, baigėsi kovai skirtas laikas, apylygė kova. Ir jeigu pirmojo raundo minutę kovotojai tikrino vienas kitą, tai matėm į raundo pabaigą jau abu pradėjo tokias gana dinamiškas atakas. Bus labai įdomu pasižiūrėti, kaipgi seksis jiems kitose raunduose. Įspūdingos kovos, tikros emocijos, įtampa ir adrenalinas. Kovos menų televizijos kanale Prime Fight HD. Sveiki sugrįžę po reklamos, čia kovinio sporto laida Bušido ringas. Netrukus išvysime pirmojo raundo kartojimus. Jeffaro Gezius, Olandijos kovotojas, prieš Daniel Stimašovs, kovotojai iš Latvijos. Na ir matome pirmojo raundo momentus. Kovotojai pirmąją minutę šiek tiek patikrinė vienas kito gynybą, paieškoja spragų vienas kito technikoje. Jau matėm, antroje raundo pusėje pradėjo dinamiškesnės atakas, stipresnius smūgius, įvairesnius smūgius. Na ir mūsų laukia sekantis raundas, antrasis raundas. Apylygiai baigėsi pirmasis raundas, nepastebėjau nei didesnio pranašumo, nei vieno kovotojo pusėje. Na ir jiems liko dar keli raundai pademonstruoti savo privalumus.
abiejų kovotojų statistika panaši. Latvijos kovotojas šiek tiek aukštesnis už savo priešininką, svoriai vienodi, taip kad tikrai du lygiai verčiai varžovai. Puikiai atakuoja Latvijos kovotojas. Na ir matom šiek tiek kombinacijomis. Taip, ringo referi įspėjo kovotojus, kad vengti klinčo ir draudžiamų smūgių. Kaip ir minėjau, Latvijos kovotojas, turėdamas salėje didesnį palaikymą, jaučia galbūt ir didesnę atsakomybę kovodamas šioje kovoje. Na, o jaunasis Olandijos kovotojas, be bijonės, kaip ir kalbėjo prieš kovą, atvažiavo čia pasiimti savo medalio, pasiimti savo pergalės. Na, Džefaro Gezius, matom, puikiai atakavo. Kiekviena ataka prideda kovotojui šiek tiek daugiau energijos, daugiau optimizmo, ypač jeigu tai yra rezultatyvi ataka. Ir Džefaro Gezius, matom, kad pradėjo stiprias atakas. Gal tai jo taktika, gal truputėlį pasitikrinę savo varžovą, pasitikė savo jėgumis, pasitikė savo galingais smūgiais. Ir lieka šiek tiek daugiau nei minutė iki antrojo raundo pabaigos. Ir Džefaro Gezius tarsi gavo antrą kvėpavimą. Matom, puikiai atakuoja ir dar keletas taiklių smūgių. Taip. Ir skaičiuojamas knockdownas. Neutraliajame kampe nuleistomis rankomis turi stovėti kovotojas, kol jo priešininkui skaičiuojamas knockdownas. Ir matom, kad Daniel Stimašov gali tęsti kovą. Džefaro Gezius, ko gero, dabar bandys realizuoti savo prieš tai matytas kombinacijas ir nepaleisti savo priešininko. Smūgis keliu į saulės rezginį. Ir ar pavyks Latvijos kovotojui atsistoti, ar pavyks jam atsigauti? Ko gero, kad... Ne. Ringo referi vertinas visą situaciją, nors kovotojas kėlė rankas, bet tai buvo lyg ir su abejone, lyg ir netikrai. Ir ringo referi įvertinę situaciją nusprendė viskas baigti kovą. Ir Džefaro Gezius, puikus kovotojo debiutas kiokiai ringe, Rygoje. Nugalėti vietinį sportininką ir tikrai labai lygiaverčioje dinamiškoje kovoje, tai reikėtų pagirti šį kovotoją ir tikėtis, kad dar ne kartą jį pamatysime kovojant KOK ringe. Jaunas, perspektyvus, turintis didelį potencialą, besitreniruojantis viename žinomiausių klubų Mike's Gym. Na ir treneris Mike Passener tikrai žino, kaip iš tokių jaunų, perspektyvių jaunuolių padaryti geriausius pasaulio kovotojus. Taigi, gerbiami žiūrovai, netrukus kovotojai atkeliauja prie ringo referi. Netrukus Džefaro Gezius ranka kils į viršų ir dar kartelį galime pasveikinti jį su šią nuostabią pergalę, su gražia kova ir puikiu pasirodymu Latvijos KOK turnyre. Be bejonės, kiekviena pergalė įkvėpia jaunus kovotojus dar geriau treniruotis, dar intensyviau treniruotis, dar daugiau laiko praleisti sporto salėje ir be bejonės džiuginti žiūrovus tokiamis gražiomis kovomis. Be abejo, pagarba yra labai svarbus dalykas. Kovotojai atiduoda pagarbą ir savo priešininko trenerių komandai. Kągi, gerbiami žiūrovai, štai tokia kova iš KOK turnyro. Dar kartelį norime priminti, kad visą informaciją apie KOK ir Bushido turnyrus jūs galite rasti socialinėse tinkluose ir interneto svetainėse kokfights.com ir bushido.lt. Nu, dabar besibaigiant laidai, kas dar spėjate, būtinai atvykite į Avio Solutions Group Arena, išvysti savo akimis, pajausti tą energiją, tą adrenaliną. MMA
Bushido ir KOK World Series turnyre, kuriame dalyvauja patys žinomiausi Lietuvos ir pasaulio kovotojai. Atsisveikinu su jumis, iki kitos laidos ir siūlau pasigrožėti prieš tai rodytos kovos įdomiausiais momentais. Įspūdingos kovos, tikros emocijos, įtampa ir adrenalinas. Kovos menų televizijos kanale Prime Fight HD.